Labas, Evgenijau. Aha, tvarkoja, ačiū tau. Aurimai, trumpai apie save. Kas esi, iš kur, kaip sužinai apie Evgenijų? Sveiki visi, Aurimas Pakštys iš Gargždų. Pradėjau YouTube ieškoti kažkokios tai informacijos apie tinklinę rinkodarą ir pamačiau jūsų dviejų video. Sudomino ir pradėjau vis daugiau žiūrėti, kas tas Černiš yra. Dabar jau daug, tikrai daug esu peržiūrėjęs video, nusipirkau knygą, nusipirkau mokymus, bandau atrasti save, bandau kilti, plėsti savo asmenybės mastelį. O kokius mokymus įsigėsi, Evgenijus? Pakelk save į kitą lygį. Kur vedė tinklinio Taip. marketingo tiems? Aha, supratau. Tvarko, o kokios temos tau aktualiausios, kuriam kalba Evgenijus? Santykiai. Pirmoji vieta gal santykiai, emocijų valdymas. Nu jau toliau verslas ir nežinau, nu viskas, irgi visas pagrindas. Bet pats esu tinklinė rinkodarai, tai viskas ir su tuo domina. Nors dabar perskaičiau Steve Jobso knygą, kaip rekomendavo, tai vis norisi kažkokį gal netgi savo verslą, ne tinkliniai, o kažką kurti savo. Nežinau, va taip. Thank you.